Utenos herbe esanti žiežerba – veržliai augančio miesto simbolis. O pasaga nuo seno simbolizuoja laimę. Ne tik pasagos, bet ir kiti su žirgininkyste susiję daiktai nugulė Utenos kraštotyros muziejaus ekspozicijoje Mamyte, pirk man žirgelį. Paroda skirta Aukštaitijos ir žirgo metams paminėti. Jokauju kartais, paskelbus šiuos metus Aukštaitijos metais, ėmėme kurti programas ir išgirdome klausimų, o tai kaip minėsite Aukštaitijos metus? Aš jokavau, sakiau, mums visi metai yra Aukštaitijos metai, kiekvieni metai yra Aukštaitijos, nes mes esame Aukštaitijoje, todėl tai, kad tie metai yra tokie paskelbti minėtinais, proga visiems lietuviams, Lietuvos svečiams, draugams, bičiuliams atvykti ir pažiūrėti, kuo gyvena Aukštaitija. Žirgas nuo seno lydėjo karį, padėjo ūkininkui, traukė vežimą į miesto turgų ar pas daktarą, lėkė vėjų su ponų pilnais diližanais. Anot muziejaus direktorės, daug muziejaus vertybių tiesiogiai ir netiesiogiai būtų galima sieti su arkliu ar žirgu. Ekspozicijoje pristatome 82 eksponatus ir 70 iš jų yra rodomi lankytojams iš viso pirmą kartą, nes iki tol jie buvo tik saugykloje. Parodoje galima išvysti ir dar niekur nematytų medinių arklių skulptūrėlių, kurias išdrožė menininkė Ona Šuminaitė Jurkienė. Didžioji dalis jos darbų tai yra arklių skulptūros, tik nelaimingi. Nerasim ne vienos džiugios skulptūros. Jinai pati sakė, kad nesuprantu kodėl. Tikriausiai aš ir aš pati visą laiką liūdna, gal toks gyvenimas. Paroda Utenos kraštotyros muziejuje veiks iki rugsėjo 2 dienos, o šį šeštadienį rugpjūčio 26-ąją ją iki vidurnakčio galima apžiūrėti nemokamai Utenos miesto gimimo dienos proga. Uteniškiai tikisi, kad kiekvienas užsukęs į laimės miestą, jei ne muziejuje, tai renginiuose ras dalelę laimės. Manau, kad žmonėm tikrai, jeigu atvyks į Uteną, svečiai susiruoškit visą dieną iki pat vakaro. Tai va, tai tas tikrai nebus taip, kad nėra ką veikti. Mes turim ir fontanus šviečiančius, ir masę dar kitų dalykų, kurių galbūt ne visi matė. Šeštadienis bus pagrindinė miesto šventės diena, kurią tikrai, ten kaip sako mūsų kai kurie kolegos, programa tokia didelė, kad sunku perskaityti nuo pradžios iki pabaigos. Tai vyks keli respublikiniai renginiai, įvairios autoslalomo varžybos, žirgų ristūnų lenktynės, tada įvairiausi, nežinau, ten velomaratonai, 3x3 varžybos, tada koncertai. Su detale Utenos miesto gimtadienio programa galima susipažinti interneto puslapyje renginiai.utena.lt.